Labai diena, sveiki atvykę į Klaipėdą, netrukus jūsų dėmesiu į tiesioginę transliaciją. Skamarakas. Na, čia labai ramiai ir užtikrintai vėliau jūs. Labai gražus judesiai su kamuliu ir čia tenka padirbėdėčiai nenuveikė ten dabar. Tai buvo žaidžiamas bet kokiu oru, čia tikrai atitinka tą realybę. Smūgis. Gaudo. O čia jau kontrataka. Laukiame smūgio. Na. Jau prieš tai turnyrė. Čia smūgis galva ir kamuolys vartuose. 16 rungtynių minutę Klaipėdos futbolo mokykla. Išsiveržė į priekį. Aišku, netrukus ir iš Bieronta. Iš toli ir vartininkas atlieka savo darbą. Baudos aikštelėje. Gražiai užsikirstas kamuolys ir įvartis. Vienas, vienas. Vyvan NFA kapitonas Skirmantas Paukštys muša įvartį. 10 komandos numeris. Kad šeimininkų vaikinai dar turbūt ir mokykloje šiandien spėjo apsilankyti. Oi! Vienas kitas klaidinantis judesys. Ar išpamatysime smūgį? Būtent taip ir visai šalia vartų. Ko atitinė yra šlyma. Būgis ir kamuolys vartuose. Matas Ambrazaitis išveda Klaipėdos futbolo mokyklą į priekį. Pirmasis numeris. Ir lygo 2-2. Ignas Skamarakas. Rezultat prie kamulio. Ir vartų. Vartų milžiniškas. Reikalingas perdavimas. O čia kamulį. Jis pakeltas. Su... Girtumas tų futbolo mokyklų. Lietuvos, Latvijos ir Estijos. Būgis taip pavojingai čia. Pirmo žvilgsnio bent jau taip pat praeisų metų čia nepavyko. Ačio pabaiga futbolininkai žaisti labai atsargiai. 11 metrų baudinys yra skiriamas. 11 metrų baudinys. Ir kamuolys vartuose Jermolajevas muša dublį. 79 minutę. Okay. Smūgis ir čia galėjome išvysti dar vieną įvartį. Vieną mušė Emilijus Dirmolajevas, kartą pasižymėjo Matas Ambrazaitis.